Simet, lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki kovinių menų gerbėjai, susirinkę prie televizorių ekranų, su jumis kovinio sporto laida Bušido ringas. Už manęs tuščios arenos kėdės, deja, tai yra karti realybė. Arenose negali vykti renginiai su žiūrovais ir tai vyksta ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Tačiau nepaisant to, KOK organizacija periodiškai organizuoja turnyrus be žiūrovų, o visi kovinių menų gerbėjai gali turnyrus stebėti tiesiogiai per platformą KOKfights.tv. Ne per seniausiai vyko turnyras KOK Classic 5, kuriame buvo garsioji Impact Fight dvikova. Taip pat daugelio žinomų kovotojų išėjimai į ringą ir jų kvapą gniaužiančios kovos. Šioje laidoje mes pamatysime įdomiausius kovų epizodus, kuriuose Samuelis Šorohovas, Danila Matiukov, Erikas Golubovskis, Lukas Banevičius ir kiti. Be bejonės mūsų korespondentė Dolita pakalbins kovotojus, kaipgi jiems sekėsi kovoti, ar jie pateisina savo lūkesčius ir yra visiškai patenkinti kovos baigtimi. Likite kartu su mumis, čia kovinio sporto laida Bušido ringas. KRUKAUSKAS ir pirmasis nokautas šio vakaro kovose. Sveikinu labai tave. Labai dėkoju, labai malonu, labai džiaugiuosi. Sakyk, ar gali mūsų žiūrovams priminti, kur tiksliai buvo atliktas smūgis, kuris privedė tave prie pergalės? Į koją. Šiaip tai kas keisčiausia, iš tikrųjų jaučiau, kad į galvą nepavyks išjungti kažkodėl, tai norint, nežinau, ne taip gal planavau. Bet vidų jaučiau, nugrinai jaučiu dėl kojų stabdys, nes žodžiu jaučiu aštrės kojos kažkaip, tai sakau, kelių smūgių pakako į tą vietą iš vidinės pusės, nu kad vat pilnai pramušė koją, tai žodžiu iš vidinės pusės, jeigu kur trenkiau, tai į blauzdą ar kas čia gal, į blauzdą. Na taip, labai viską tiksliai mums apibūdinai. Sakyk, ar tikėjusi tokios kovos baigties? Šiaip tai pasiruošęs buvau kaip visi laik, laimėt, pralaimėt, bet grinai kautis jau iš dušios už viską. Bet sakau, tikėjausi iš tikrųjų kažkodėl, tai vidų norėjau, bet sakau, visi laik norai vieni, bet kad savęs neįpareigot per daug, visi laik paleidžiu, kad pralaimėjimas irgi, jeigu ką.
pravės aukščiau, tarkim, į priekį mane, o... Bet šiaip ir tikėjausi į kojas. Kažkodėl jaučiau, kad, sakau, net laikys kojų smūgį į kojas būtent. Tai va taip nedaug tų smūgių padariau, bet užteka. O sakyk, savo išėjimui pasirinkai lietuvišką dainą. Tai kokie pas tave ten miestai, kokie veidai keitėsi? Ačiū. Šiaip tai nuostabi emocija buvo. Čia aš net neplanavau, nes pirmą kartą man būna kažkokios dainas. Nu, niekaip negalėjau sugalvot, kokią dainą. Ir man iš vis jau galvojau, dzin man. Nu, ne viena nekliūdo, bet draugas vakarimas atsiuntė, žodžiu, gerą akimirką, kur su draugu kitu ant viso garso mašinai, nu, žodžiu, tūsino, man jinai tiko ir sako, numetė prikolą, kad pagal šitą dainą išėjit. Aš taip, žodžiu, gavosi, kad aš ją priėmiau, nu, tada gal ir reikia pamastyti, pervirškinau kažkaip, tai žiūriu, man jinai patik pradėjo, nes, nu, visos kažkokios arba ten labai rimtai, arba ten per daug kažkaip, tai o čia norėjosi kažką tai tokio laisvo, tai, žodžiu, nusprendėm, kad mums tiesiog šviesos spindulėlį žmonėm šioj tamsoj palikti ir viskas, ir dar vat, pakovoti, kiek čia gausis. Na, aš manau, kad spindulėlį tikrai paliko ir netgi galbūt ir tavo draugas tave privedė prie pergalės. O sakyk, kaip? Be draugo čia nieko nebūtų, nes mes taip pat, kaip aš čia koviausi, tai mes absoliučiai abudu susijungę kovėmės tiek gyvenime, tiek visur, tai čia be variantų. O sakyk, kaip vyko tavo pasiruošimas? Ar jis buvo alinantis kažkaip labai daug jėgų reikalaujantis pasiryžimo? Pasiryžimo, tai pas mane visą laiką yra, tik tai aš toksai, kad aš arba pjaunu tiek, kad man visą laiką blogai, nes aš per daug perdražiu. Tai, žodžiu, šį kart, vat, pirmą kartą po tos kovos, mano didžiausias buvo... Ką sunkiausia buvo sukontroliuoti, kad savis kvipo ramiai, dabar nereikia sportuot, nes aš visą laiką taip perdražiu, kad aš po to neįsistatyt galiu. Ir visas varžybas, tai va pirmas varžybas vos ne gyvenime, kai aš pusantro mėnesio du dirbau, nu, nusialinau ir daviau savo 14 dienų, 10 dienų pailsėt normaliai, užkauptus, kad aš galėčiau bent kvipuot. Tai pastovi dieną prieš dar rūkštis maigai iš tų visas užkepis, tu eini ten kovot, nu, pastovi. Nu, pas mane čia taip, žodžiu, gaunasi. O sakyk, kaip atšvesi šią pergalę, ar jau esi suplanavęs kokį nors planą vakarui? Treniruoti tiesiai, ne, iš tikrųjų kažkaip tai seniau labai visą laiką pašvest kažką, tai aš dabar šventėjai, mes važiavom kaip šventėjai, mes treniravomės kaip šventėjai, nu, realiai mes taip susidėliojom, kad gyvenu dabar po biškį kaip šventėjai, tik norisi švęsti vis daugiau, kad galima būtų dar daugiau. Tai žodžiu, kažkokio tai plano švęsti tikrai nėra. Važiuosim, va, namo, pamiegosiu, dar kažką. Nežinau, žodžiu, čia kažką negaliu atsakyti. Na, žodžiu, vieni kovotojai renkasi lazaniją, picas, nu, aš tai Aurimas miega renkasi savo kaip apdovanojimą po kovos. Tai ačiū tau labai ir didžiausios sėkmės. Žaibas!